Viešbutis ir restoranas Dvaras yra įsikūręs pačioje Vilniaus miesto širdyje, šalia katedros ir senamiesčio, todėl puikiai tinka ir verslo svečiams, ir turistams, ir romantiškai nusiteikusioms poroms. Nedidelis, prabangus ir jaukus viešbutis Vilniaus senamiestyje sukuria privačios 18 amžiaus rezidencijos įspūdį. Remiantis 1790 m. rašytinių šaltinių duomenimis, dabartinis viešbučio pastatas priklausė nedideliam dvarui, kuris buvo pastatytas Lietuvos kunigaikščių Radvilų žemėse. Yra žinoma, jog dvare buvo 5 svečių kambariai, aludė ir parduotuvė. Viešbučio pastatas pripažintas architektūriniu istoriniu paminklu. Šiandien Tilto gatvėje esantis 4 žvaigždučių viešbutis Svečių namai siūlo 8 puikiai įrengtus ir dekoruotus svečių kambarius, vienviečius, dviviečius bei liukso apartamentus. Čia nėra vienodų kambarių, visi unikalūs. Pro kelių kambarių langus atsiveria įspūdingi Vilniaus Gedimino pilies ir arkikatedros vaizdai. Jauki ir prabangi aplinka derinama su visais šiuolaikiniais patogumais. Kiekviename viešbučio kambaryje įrengta palydovinė televizija, minibaras, telefonas, bevėlis interneto ryšys, seifas, individualiai valdomas oro kondicionavimas ir šildymas. Vonios kambaryje yra dušas arba vonia, šildomos grindys, plaukų džiovintuvas. Nakvynė viešbutyje Dvaras kiekvienam svečiui tampa maloniu poilsiu. Restorano maistas pageidaujant pristatomas į kambarį. Viešbutis Dvaras savo svečiams siūlo aukštą aptarnavimo kokybę ir malonią aplinką. Tik pas mus 2 asmenų porai yra galimybė mėgautis viso restorano paslaugomis. Tik jums bus pasiūlyta romantiška aplinka ir ypatinga vakarienė, nakvynė viešbučio apartamentuose ar savaitgalis su poilsio procedūromis. Visiems, kurie siekia romantikos ar subtilios idilijos pabūti dviese, restorane netrikdys jokie kiti svečiai. Staliukas 2 ir gyvo garso melodija padės suprasti, kad dvare įmanoma tai, ko jūs pageidausite. Restorane Dvaras šventės proga mielai priimsime jūsų svečius bei surengsime pobūvį pagal individualius pageidavimus. Tai itin patogi vieta rengti uždarus vakarus, verslo pietus, vestuvių, krikštynų, pirmosios komunijos puotas ar banketus iki 40 asmenų. Jūsų pageidavimų šventę pagyvins muzikantai bei kiti atlikėjai. Restorano svečiai gali pasirinkti klasikinę 18 amžiaus arba gotikos stiliaus salę, ar tiesiog laiką leisti prie jaukaus dvaro baro. Viešbutyje Dvaras galima išsinuomoti konferencijų salę su multimedia projektoriumi ir ekranu. Gerbiami svečiai, jums siūloma jauki aplinka ir maloni atmosfera restorane ir viešbutyje Dvaras. Mes organizuosime jūsų laisvalaikį ir užtikrinsime jo praleidimą.